Ya no, entonces ya. Išeina kurią čia dieną mum. Dviem savaitėm anksčiau, bet nežinau kada tiksliai išeina, gruodžio kažkelinto. Prieš kalėdas. Nu. Nei mes matysim kalėdas, nei mūsų artimieji matys per kalėdas. Smai, o šiandien dar atvažiuoja, tai... O, tai dar vaikus padabos. Ja, bet taip... sunkiau bus su žaidimais. Užsirakinsi ir viskas. Tai gal atvirkščiai lengviau? Čia prasme, žaisiu, bet šnekėt mažai šnekėsiu. Nes kompas kraustas į apačią pas mane. Ai, tu tenai sostinę pas save laikysi, ne? Jo. Jei kambarį pusantro mėnesio bus, tai žinai. O neturit sandėliuko? Tamsaus. Taigi turit jūs ten tą. Geras pas... O tai tas, kur tavo... We have taken objective apples. Kur tipo kirpykla ar panašiai? Tenogio tūlikas ir taip toliau. Gal ir gera vieta, nežinau. Kažkaip katinas pakakoja, tai žinai. Jau primalk yra, ne. Apsikabinau kelią ir sėdžiu. Palau. Voilà qui va rien lui. Ah. Je m'occupe de toi. Ça va aller. Wir müssen dieses Ziel verteidigen. Užlipsiu aš ant to kalno šiandien. Nugara. Laiku pasakyta. We have lost objective Charlie. We have taken objective Charlie. Už namo. Gerai,
ateis kova. Ne, tu tiesiog pabūk ramiai, kad galėčiau spawnint. Nu, spėjai spawnins. Ja. Aš teks man šiandien, karaliuk. Ačiū ir taip pat ilgai pražaidėjai. Labai. Na gal šiek tiek. Reiks stepą pavaduot. O. Nu gražiausia, va. Kurelė. Kokios te varai ten tos rankovės buvo? Bėjau. Nusilopai vyti, ne? O ne. Ai tu. Ta, mane šmeištas. Žaltys. Šmeištas. Žaltys. Ne, dar štas. Šalia dar highlightuose stovim. Šmeištas. Gerai, karaliu. Ačiū, kad keiliai buvo labai gerai stovim. Nu, labai gerai. Lele. Lele.